Sveiki atvykę į patį šventiškiausią iki šiol naujienų epizodą. Su kalėdom visiems, kurie mus žiūri. Kol jūsų šeima ir draugais mėgaujatės balta mišrainė, silkė patalvose ir koldūnais, tikimės, kad rasit 10 minučių ir mums. Skubam apžvelgti naujausias naujienas. Pradedam nuo pačių pikantiškiausių naujienų ir man asmeniškai nelabai suvokiama. Twitch'e nuo šiol bus transliuojamos nuogybės. Vienas iš populiariausių OnlyFans modelio MorkPie streamų sudrebino internetą ir privertė net tokią didelę kompaniją kaip Twitch pakeisti savo politiką. Ko tik nepadarysi dėl populiarumo ir pinigų, ane? Buvo nuspręsta leisti rodyti seksualų turinį tiesioginės transliacijos metu, jei tik jis bus pažymėtas seksualinės temos etikete. Čia, jo, exactly, man sakau, čia nesuvokiama yra. Twitch'as yra 13-mečių platforma. Jo, ten soft tiesiog porn leido Twitch'e. Čia insane yra. Ten tiek daug vaikų. Anyways, čia vadinasi modernesnis būdas negu pažymėti raidę S arba kad ekrane atsirastų lentelė su užklausa, ar jums yra 18 metų. Nesmė, kad šiais laikais begalė nepilnamečių naudojasi tą platformą ir žino, kaip apeiti šiuos saugumo kriterijus. Tai reikštų, kad bet kuriuo metu prisijungę prie Twitch galėtumėt matyti tyčia paryškintas krūtis, sėdmenis ar dubenį, kaip kažkas jums šoka striptizą, žaidžia žaidimus su netyčia vis pasirodančiomis nuogybėmis arba rodo animuotas moterų krūtis ir lytinius organus. Ar Twitch tampa tomis svetainėmis, kurių mes negalim įvardyti garsiai? Na, jūs supratot. Kol dar jūsų vaizduotė pilnai neįsivažiavo, turiu jūs šiek tiek nuvilti. Praeitą savaitę Twitch generalinis direktorius Danielis Clancy pareiškė, kad dalis leidimų, ypač dėl pieštų nuogybių, vėl bus uždrausta. Ačiū Dievui. Jis teigia, pagalvoję nusprendėm, kad su šiais pakeitimais nuėjom per toli. Ane? Twitch bandė primesti, kad atsižvelgia į visuomenėje kilusi susirūpinimą dėl tokio turinio. Na, pradėkim nuo to, kad šio leidimo iš vis neturėjo būti pirmoje vietoje ir nebūtų kilęs toks susirūpinimas. Žodžiu, visą kaltę suvertė dirbtiniam intelektui ir jo kuriamoms itin realistiškoms nuotraukoms. Na čia šičia yra. Kad yra sunku atskirti, kas yra tikra, o kas yra ne. Twitch teisinosi, kad taip siekia paremti menininkų bendruomenę. Aš vis stebiuosi, kai... Dominikas negali nustoti, jog aš vis stebiuosi, kaip žmonės gali daryti bet ką ir jiems viskas atrodo priimtina, tik dėl to, kad vadina save menininkais. Aš irgi menininkė, jeigu ką, bet I'm not that unhinged. Suprantu, kai yra piešiami neseksualizuoti vaizdai skirti mados industrijai, pavyzdžiui, eskizai. Bet tai taip pat atveria duris tiems menininkams kabutėse, kuriems nesvarbus žiūrovo amžius ir kurie dalinosi moterų su milžiniškomis krūtimis ir sėdmenimis bei atvirais lytiniais organais piešiniais. Ir viskas yra dėl populiarumo. Taigi, Twitch dar reikia padirbėti ties savo politiką. Nors transliacijų metu nebebus animuotų menininkų kurtų nuogybių, toliau galėsite matyti, kaip streamerės šoka striptizą arba sąmoningai pabrėžia moteriškus iškilumus, bandydamos išlaikyti jūsų dėmesį attention span deficit laikais. O dabar grįžtam į realybę ir šokam į tikras tech naujienas. Mūsų mylimas MSI su ASRock išleidžia naujos kartos motininės plokštės, kurios palaikys net 256 GB operacinės atminties. Dar viena puikia žinia kompiuterio entuziastams ir tiems, kuriems patinka turėti viską iki maksimumo. Tai skamba taip pat gerai, kaip šimtai nestringančių Google Chrome tabų atidarytų vienu metu. Jų niekada nebus per daug. Manoma, kad šis patobulinimas yra dėl Micron 1 beta technologijos, kuri buvo specialiai sukurta LPDDR5X čipams. Ši technologija užtikrina didesnį našumą, bitų tankį ir didesnį energijos suvartojimo efektyvumą. Iš ASRock pusės 256 GB atnaujinimas bus pritaikytas Intel 700 ir AMD AM5 serijos motininėms plokštėms, o MSI dar neatskleidė tikslaus modelio. Bet kokiu atveju, dėl to jos ženkliai perspėjo savo pirmtakes, kurių maksimali operacinė atmintis siekia tik 192 GB. Tai reiškia, kad nuo šiol galėsit naudoti tuos pačius 4 slotus ir juos užpildyti 4 RAM stiksais po 64 GB. Ši naujiena vartotojams buvo paskelbta bendradarbiaujant kartu su Kingston ir naudojant UFury Renegade DDR5 64 GB RAM stiksus. Juos Lietuvos rinkoje gali įsigyti už kažkur 250 €. Belieka tik vienas klausimas. Ką darysit su tiek daug atminties? Jei planuojate testuoti procesoriaus ribas, tai jums gali kainuoti garantinė klaustukas. AMD ėmėsi atsargumo priemonių ir savo naujausiose Ryzen Threadripper 7000 paslėpė saugiklį, kuris perdegs, jei peržingsite overclockinimo ribas. Tokiu atveju visiškai sugadinus procesorių garantinis taisymas nebegalios. Tačiau gera žinia ta, kad pats saugiklio perdegimas automatiškai garantijos nepanaikina. Jei procesorius po overclockinimo vis dar veikia ir atsiranda kitų su tuo nesusijusių problemų, jis toliau gali būti taisomas ar keičiamos jo vidinės detalės. Taip yra dėl to, kad AMD nėra priešiškai nusiteikusi dėl procesorių
procesorių ribų testavimą ir nenori, kad klientai bijotų rizikuoti. Priešingai, jie tai mini kaip papildomą funkciją savo WRX90 ir TRX50 produktuose. Pasirodo, AMD tokius saugiklius yra diegę ir anksčiau kai kuriuose Ryzen Threadripper Pro 5000WX serijos procesoriuose. Tik tada dar specialistams nebuvo aiškios procesorių perdegimo priežastys. Bet kokiu atveju, overclockinkit atsakingai. Manom, kad neturėsit jokių problemų su šiais procesoriais, nebent maksimaliai naudosit šiuos Zen 4 čipus ir bandysit sumušti pasaulio rekordus. Pagaliau įvyko seniai lauktas kasmetinis The Game Awards renginys, pritraukęs begalę žiūrovų dėl savo išskirtinio dėmesio žaidimų naujienoms. Šį kartą buvo paskelbtas nemokamas God of War Ragnarok Valhalla priedas ir netikėtas Baldur's Gate 3 bei The Finals pasirodymas Xbox konsolėse. Taip pat pristatytas ambicingas No Man's Sky projektas, naujas Monster Hunter Wilds žaidimas ir slaptas Xbox konsolės žaidimas pavadinimu OD. Šiais metais pagrindinį titulą paskelbė mūsų jau praeitame naujienų video apkalbėtas Wonka filmo aktorius Timothée Chalamet. Man labai patinka Timothée Chalamet, by the way. Nedėk šitą vidaką. Oh my god. Metų žaidimu tapo Baldur's Gate 3, kuris buvo pripažintas dar ir kitose kategorijose – už žaidėjų bendruomenės palaikymą ir atsižvelgimą į jų nuomonės, įvertintas kaip geriausias RPG ir teigiantis smagiausią multiplayer patirtį. Taip pat, gerbėjų teigimu, jis buvo išrinktas Player's Voice kategorijos nugalėtojų. Žodžiu, vienareikšmiškas čempionas. Sekantis po jo buvo Alan Wake 2, kuris taip pat laimėjo 3 apdovanojimų kategorijas – už geriausią istoriją ir išskirtinius meninio dizaino bei žaidimo stiliaus sprendimus. O dabar apie patį renginį. Dauguma žiūrovų buvo nusivylę, kad laimėtojai buvo apriboti tik 30 sekundžių savo kalbai pasakyti, o kiti iš vis neturėjo galimybės prigriebti mikrofono. Toks jausmas, kad renginys padarytas tam, kad jį tiesiog atbūt. Pravarom, parvarom ir viskas. Mano nuomonė, tai kaip įžeidimas kūrėjams, kurie metų metus knisasi prie žaidimų ir eteryje juos pasveikina per minutę. Žinoma, ši nuomonė negalioja tada, kai vienas žaidimas laimi keliose kategorijose ir tas pats kūrėjas turi ant scenos lipti daugiau nei vieną kartą. Tokiu atveju jis būtų priverstas vis kažką pasakyti. Arba gali būti taip, kad patys kūrėjai prieš apdovanojimų ceremoniją paprašė jų nekviesti ant scenos ir nekalbinti. Žodžiu, jei dar nematėt šio renginio ir norite jį pažiūrėti, bei patys susidaryti nuomonę apie formatą, linkas bus apačioje aprašyme. Tęsiam praeitos savaitės temą apie gaming monitorius ir šį kartą turim naujienų iš Samsung. Nepaslaptis, kad Samsung ekranai yra vieni geriausių pasaulyje. Ir kitais metais prekyboje išvysime net 2 žaidimų entuziastams skirtus QD OLED monitorius. Vienas bus 32 inčų 4K su didžiausiu rinkoje pikselių tankiu viename inče ir savo raiška bus panašus į 65 inčų 8K televizorių, o kitas 27 inčų QHD. Teigiama, kad jų greitis sieks 360 Hz, o atsako laikas bus tik 0,3 milisekundės. Remiantis Samsung Display pranešimus spaudai, ekranas buvo sukurtas bendradarbiaujant su AMD, kurių naujos kartos RDNA 3 GPU technologija padėjo abiem monitoriams užtikrinti neįtikėtinai aukštą 360 Hz atnaujinimo dažnį. Žodžiu, per monitorių vaizdą pamatysit greičiau, nei spėsit kažką paspausti. Dėl mažesnio dydžio ir greitesnio atnaujinimo dažnio šie ekranai bus itin patrauklus e-sport segmentui, ypač Excel čempionatams. Tai ne pirmas kartas, kai Samsung pristato OLED žaidimams skirtą monitorių. 2022 metais jie dalyvavo IFA parodoje Berlyne ir pademonstravo apie 1400 eurų vertės Odyssey G8 4K OLED, kuris tapo gana populiarus nepaisant aukštos kainos. Taip pat šių metų pradžioje išleido Samsung Odyssey OLED G9. Tad kuo skirsis būsimi monitoriai nuo prieš tai išleistų? Jie bus tiesūs, plonesni ir neturės jokių sudėtingų stovų, kaip turėjo Odyssey. Dėl kainos yra daug spėlionių. Kadangi dabar rinkoje OLED monitorių sunku rasti pigiau nei už 800 eurų, tikimės, kad Samsung į tai atsižvelgs dėl mažesnės ekranų įstrižainės. Iki šiol neprilygstamas OLED ryškumas ir kontrastas dar nėra nurungęs konkurentų kurtų monitorių, kurie gali pasiekti daugiau nei 500 Hz atnaujinimo dažnį. Tad jei Samsung pasiūlys patrauklę kainą, šiais ekranais tikrai sudrebins rinką. Tiek šių kalėdinių naujienų. Ačiū labai, kurie skyrėt mums 10 minučių per tokias didelės šventes. Tikimės, kad pripildėt savo pilvus ir savo sielas ir savo protus su džiaugsmu dideliu ir gražia švente. Nepamirškit pasubscribint mūsų kanalą, palaikinti šį video, jei norit matyti daugiau. Visos nuorodos su informacijos šaltiniais bus apačioje, taip pat nuorodos į mūsų socialinės medijas ir Discord serverį, kur labai kviečiam prisijungti ir iki kitos savaitės.